Kariuomenė perspėja, kad artimiausiomis dienomis virš Vilniaus skraidys kariniai lėktuvai. Sostinės gatvėmis judės karinė technika. Kariuomenė nusprendė mokomasis pratybas surengti ir didžiausiame Lietuvos mieste. Karinės pratybos jau ne kartą vyko ir mažesniuose miestuose, taip pat Klaipėdoje. Kariuomenė skelbia, kad šį savaitgalį ir po savaitės mokomosios pratybos liepsnojantis kalavijas bus surengtos Vilniuje. Virš sostinės skraidys naikintuvai ir kiti kariniai orlaiviai. Gali būti imituojami ir kariniai veiksmai. Kariuomenė skelbė daugiau informacijos kol kas pateikti negalinti, tačiau iš anksto dėkoja vilniečiams už supratingumą ir ragina neišsigasti.